Na, labas vakaras, pirmos skirtingos dvi pusės ir ypač gal keliniais. Pirmas kelinys geras, antras jau prastesnis ir taip jam žemyn. Pritruko, manau, resursų, ypač gynyboj. Darėm labai daug tų klaidų, ką buvom susitarę, tie praleisti taškai, tą ir sako. Kažkur nepasiteisino mūsų rizikos, kai kur labai daug padarėm tų taktikos klaidų ir gerai pakankamai Juventus šiandien nubaudė ir tiek. Tu paties ir pataikymo nepavyko išlaikyti, kai koks buvo pradžioje. Taip, tai pataikymas visada prideda, bet mes įmetėm 90 taškų, tai polimas, aš nieko negaliu sakyti apie polimą. Mes susikūrėm ir, kaip jūs sakote, dar nepataikėm, bet gynyba pagrindinis dalykas, nes atrodo, ten, kur kažką bandėm Juventuso eliminuoti, tai nepavyko. Turbūt ir Smitas kiek nustebino, kaip ir varžovų treneris sako, na, iš jo tiek to polimo nesitikime, kiek davė šiandien. Taip, tai va, viena iš tų rizikų buvo mūsų, kad daugiau jam duoti tuos metimus, o kad nekurtų taip, kaip jisai gerai daro, įjungia visą komandą, tai tas nubaudė mus šiandien. Lovre Bašičius, tokie dvejopi jausmai, matome tos įspūdingus perdavimus, bet kartais tiesiog persistengia. Kaip jam paaiškinkat? Gal biški ramiau? Tai žinot, paaiškinti ramiau, tai vat, kaip jūs sako, dvejopi jausmai, atrodo, žaidėjas ir padaro 13 rezultatyvių perdavimų, bet ir tu neforsuotų. Mes žinojom, kad jisai tuos aštrius perdavimus mėgsta, kad ieško, negaliu visur sakyti ir dėl jo, yra kur, nu, Francis naujai atvykęs, tikrai yra tų momentų, kur jau Lovre duoda kamulį į tą tuščią plotą, kur mūsų didelis žmogus turi būti, o ten jo nėra, nes jis kažkur tai dar kažkur galvoja kažkokią papildomą užtvarą statyti ar kažkur tai aukštai pasilikti. Tai daug tų niuansų, bet taip sutinku, kad jausmas dievas. Zeinas Watermanas karjeros rungtynės, bet turbūt mažai guodžia, visgi rezultatas neigiamas. Ne, ir aš manau, kad Zeino pačio neguodžia, nes jisai tas mūsų šviesulys, kas liečia kovą aikšteliai, tai manau, kad jam irgi yra komanda pirmoji vietoje ir turim, kaip minėjau, pritrūkom resursų, ne tik tai, kad kas kiti mes į krepšį, bet pagrindė, kad gynyba. Minus 17 po pirmųjų rungtynių, balto rankšluosčio nemetat? Ne, tai kam žaisti tada, jeigu jau po pirmų rungtynių tu pasiduodi? Faktas, kad beprotiškai sunku yra, bet mūsų mintis pirmiausia yra gerinti žaidimą ir turim pirmadienį dar rungtynės, bet safe LKL, tai visas fokusas į Teno, paskui jau bus ir rungtynės su Teno. And then the best of the game is results for us. And I think this is really, really, basketball was not good level. As you see, big numbers also means not good differences, you know. On the end, this is the first half of this cup competition for us right now. I think that we made a good first step, but if you want to buy the ticket for the top 8, we need to make the second step, and the second step is next Wednesday, and I hope that, you know, we'll be ready and play better basketball, of course, in the next game. Congratulations to my players. They found enough energy and focus to play like that in the second half. First half, we were struggling a little bit. But like I said, the most important is how is the end of the story. So good today, good result. We need to keep on working. In less than 48 hours we have next game. We need to prepare for it and we go forward. Treneris liko patenkintas rezultatu, tačiau žaidimas nebuvo geras. Dideli skaičiai šviesinti, tai atspindi blogą gynybą. Treneris džiaugiasi, kad atlikta yra pusė darbo, tačiau jau už 48 valandų reikės ruoštis kitom rungtynėm. First quarter, I had some kind of deja vu, same as we got on Sunday. Absolutely. You know, we had time, we talk, we discuss, but you know, on the end of the day, like I said, human beings, they understand, but sometimes, you know, even you want something, doesn't let you go right direction. So, like I said, and of course, after the first quarter, after 20 games, almost, like I said, we had the first time this bad quarter. You know, they really also felt this on
day skin and we had a lost game last week. So it's not easy to get out of this right away. So today we had the same situation, but we found a way after that to improve the situation and then to win. So means I think always best thing is to win and then it helps you a lot. Treneris buvo paklaustas apie rungtynę sekmadienį, šiandien taip pat pradėjo pirmą kėlinį blogai. Treneris sakė, kad visi mes esame žmonės ir yra sunku sugrįžti po blogos pradžios, bet džiaugiasi, kad šiandien pavyko. Skudžius Smith, career high, show like a real leader character. I'm very happy about him. I don't know his high of career. But we work and we discuss about basketball every day. And he is really a person that I really like to talk about basketball. He understands a lot of things. And you know, it was a time to pull up in that speed. I didn't expect this like scoring. But you know, sometimes you feel that you can make this step. Sometimes you feel this that you are very hot. And he did it. And I think right for us in the right moment. So his leadership, understanding of the game and all what he does till now, I think summary come to this game that he showed this potential even to score. So I'm happy about him and I hope that he will stay healthy and keep working like that and have more numbers and games like that. Paklausęs apie Skučio Smito, treneris sakė, kad žinojo, jog jis yra aukšto lygio žaidėjas, tačiau nesitikėjo tokio rezultato polime, tačiau šiandien buvo atspindys viso sunkaus darbo ir parodė savo tiesiog potencialą šiandien.